zaraz są dyskusyjne podłogi dnia. Gerai, styva ryto visiems susirinkusiems. Aišku, gal dar kai kurie ir vėluoja, bet aš tikiuosi, šiandien Kaunas tikrai bus dviračių sostinė, kaip ir krepšinio sostinė. Ir džiaugiuosi, kad šis maratonas įgyja atitinkamas tradicijas, nes anksčiau Jonavos prospekte gal ir buvo ne pačios geriausios sąlygos, bet čia Čiurlionio prospekte ir prospekte, man atrodo, yra geros labai sąlygos, atitinkančios visus reikalavimus. Ir džiugu, kad kartu su Velomanais mes rengėme šį gražų maratoną. Tai linkiu visiems geriausios sėkmės, gražių akimirkų, tempo ir visi, kurie dalyvavo, bus laimėję. Thank you.
And I stand inside today at the edge of the future. And my dreams all fade away. I have burned my tomorrow. Visiems, na, šį kartą teko tik tai simbolinį ratą minti, bet ir tas simbolinis ratas įkvėpė gerom emocijoms. Pernai teko minti tris ratus, o šiaip iš tikrųjų sveikinu velomanus, sveikinu dviračių entuziastus, kurie pasiūlė tokią idėją ir prieš trejus metus mes užsidegėm tą idėją ir dabar gaunasi jau tradicinis Kauno maratonas. Aš pas asmeniškai tai daugiau su šeimyna, laisvalaikiu minu, nėra tokia transporto priemonė, kurią naudočiausi kasdieną, bet esu tikrai neabejingas ir atsimenu jaunystės laikus, nu aišku ir dabar dar nelabai senas, bet studentavimo laikais, tai su kariškais dviračiais apmindavom po pusę Lietuvos. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad kiekvienais metais Kaune daugėja dviračių, o mes kiek galim Europos Sąjungai padedant tiesiam ir dviračių takus. Ir šiemet nusimato dviračių tako nutiesimas po Vileišių tiltų Vileampolės tiltų. Taip pat numatyta, kad iki kitų metų turi atsirasti, iki kitų metų pavasario atsirasti 4 km trasą nuo Vileampolės į Šilainius. Tai Kaunas iš tikrųjų dviratininkam tampa vis draugiškesnių miestų. O aš manau, kad kiekvienam įveikti bent garbės ratą tikrai yra labai sveika. Aš žinau, kad kartais susiduriu su tokiu skeptiku nuomonė, sako, nu, tu dar važiuoji, pavyzdžiui, atvažiuoji iš Vilniaus, kelionė kainuoja, startinis mokestis kainuoja, pirmos vietos, tu neužimsi, tai koks malonumas važiuoti? Ir tokiems sakau, bet taigi tu ne dėl aukso medalio mini, tu mini dėl savęs, vat, ką tokiam skeptikam, kuriem norisi nugalėti, tapti Lietuvos čempionu iš pirmo bandymo galėtumėt atsakyti? Na, visi čempionais, aišku, netaps, stengtis reikia, bet jau vien minant komandoje, grupėje, iš tikrųjų yra irgi didelis azartas. Tie, kas nepabando bent vieną kartą, aišku, to jausmo nepatyrė ir nelabai įsivaizduoja. Tai čia ne man pasakot, gal yra daug geresnių, tikrai dviratininkų, jie tikrai gali tom emocijom labiau pasidalinti. Jeigu būtų Lietuvos savivaldybių ir miestų mero dviračių lenktynės, kaip manot, į prizininkų trejatą papildumėt, ar yra, nu tiesiog galų galę su kolegom pašnekat, yra prisiekusi dviračių entuziastų kitų miesto galvų? Žinot, sunku prognozuoti, bet tokia idėja iš tikrųjų kitų metų Kauno maratone pakviesti ir kitų miestų merus būtų tikrai sveikintina ir mes tada su organizatoriais tikrai, aš manau, išsiųsime kvietimus, paraginsime dalyvauti, jo labiau, kad ir kitų miestų, miestelių, žinau, merai tikrai yra nebejingi dviračių judėjimui, tai tikrai juos galima pakviesti, gal vienas kitas tikrai atsiras ir susigundės ir norės pabandyti iš savo jėgas. Paspausiu penkis. Tai tas visas labiau vyresnės ir labiau patyrusias varžovės nuo pat pirmo rato, kaip sakome, padėjai į vietą ir vyrų kompanijai jautėsi labai gerai. Panašiai. Tiesiog merginų tempas buvo per lėtas, ar surizikavai važiuoti su vyrukais, galvoji laikysis, į kiek laikysis ir išsilaikė iki finišo? Aišku, reikia bandyti iki galo. Tai jom iki galo. Stoji startą su mintim, kad turi laimėti? Tai žinoma. Ir pirmą kartą dalyvauju ir pernai irgi važiavai čia? Pernai irgi važiavau. Ir pernai, kaip sekėsi, prizininkė bent jau absoliučioje įskaitoje tai nebuvai? Ne, tikrai. O savo grupiai? Ne. Kiek tau metų mes nesakysim, nes Milda, tarp kitko, ne toj elito grupį nugalėjo, bet man atrodo, tą dviratuką mes tau atiduosim be jokių problemų. Gerai, labai fainai. Ką tau reiškia dviratis? Aš supratau, kad laisvalaikio didžioji dalis atiduodama tiem dviem ratam, bet... Sunkus klausimas, iš tikrųjų labai daug. Labai. Kažkada atėjai į sportą pamačius Pučinskaitės, Žiliūtės, seserų Polikevičiūčių startus, ar kažkas kitas, nu, su tokiu ūgiu, tai manekenės kaip visos lietuvaitės galėtume eiti? Ne, šiaip labai patraukė ir užkabino ir treneris, tai labai patiko atmosfera, dėl to pasirinkau dviračius. Lengva tai tikrai nėra? Ne, patikėkit. Kuris momentas šiandien buvo sunkiausias? Kalniukas. Paskutinis? Ne, vidury. Labiausiai buvo sunku, bet iškentėjom. Ką tada pati savo sakai? Raginu, kaip tik galiu save.
Kada mes tave pamatysim Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse? Nustengsimės, aišku. Turi tikslą, aišku, papulti Lietuvos rinktinę ir ginti mūsų šalies garbę į aukščiausią rango varžybose? Žinoma, visada siekia aukščiausią tikslą. Ir tavo nuomonė apie Kauno dviračių maratoną? Jis šiemet geresnis, toks pat geras kaip pernai, smagė. Na, suprantu, vyrų aplinkui buvo labai daug šiemet, tą vėlydinčių visą distanciją. Iš tikrųjų, Lietuvoje dar sunkesnių varžybų nesuvažiavus. Čia taip sunku? Jo, sunku. Aš galvojau kitais metais dalyvauti. Nu, pažiūrėsim. Ką, jūsų plovimų versikį greičiausiai merginai, Milda Jankoskaitė, Mesijas Euroskaitės ir Ignatas Komenovas. Labas, Ignai. Bonjour, sakyti reikėtų, ne ko gero, Vytautai su pergale. Tai mes jums prieš jūs atiduosim vėliau, bet tai galima aš pirmą pakalbės Ignai, stiek čia retesnis svečias pas mus. Kaip tau lietuviškos lenktynės? Super, 10 balų. Na, girdėjot. 10 balų, tai Milda sakė, kad buvo iš visų lietuviškų pačios sunkiausias. Nu, jinai dar jaunai, bet dar mažai važiavus. Nelengvas. Kas buvo, kad ar tokią taktiką iš pradžių paleidai, vat, Vytautas su dar trim bėgliais ir paskui vyjaisi, ar kažkaip tai kitaip buvo scenarijus sugalvotas? Na, tiesiog taip jau išėjo, kad pramiegojau, paskui jau reikėjo laukti momento. Bet buvai pilnas, kaip sakyt, pasitikėjimo savim, kad juos pavysi per tos ten antrą, trečią ir septintą, aštuntą ratus ir paskui viskas presis finišė? Na, aišku, norėjom, kad viskas spręstųsi finišė. Taip smagiau visiems žiūrovam įdomiau žiūrėti, intrigą išlieka iki paskutinių metrų. Ta ir pavyko padaryti. Žinau, kad tu dabar išvažiuoji praktiškai atsijėmęs prizus tiesiai į Italiją. Ir toliau, kur treniruosies, kur dalyvausi, kada mes tave pamatysim Lietuvoje ir galbūt apie Londoną kažkas vienas kitas žodis. Lietuvoje pasimatysim birželio pabaigoje Lietuvos čempionate. Dabar išvykstu į Italiją, į Aukštikalnis. Ten stovyklausiu, ruošios antrai sezono pusiai. Artimiausios varžybos nusimato Šveicarijos turas. Tai bus birželio pradžia vidurys, datų tiksliai neatsimenu. O kas dėl Londono olimpinių žaidynių, dar yra laiko, dar esam 5 žmonės, 2 važiuos, taip kad keliai atviri visiems. Po Lietuvos čempionato paaiškės tą rinktinę, olimpiečiai, sakykim taip. Na, taip, Lietuvos čempionatas jau bus tas paskutinis taškas. Giro d'Italia, kiek sugebi sekė, Ramūno Navardausko, tas rūžavų marškinėlio papėjai, spėjai pažiūrėt? Oi, spėjau ir prie televizoriaus ir galvojau pražilsiu, bežiūrėdamas tas lenktynės, po kurių jis apsivilko marškinėlius. Taip, kad labai džiaugiuosi, labai palaikau, esam geri draugai ir tiesiog šaunu. Pačiam truputį širdis irgi, kaip sakyt, suvirpėdavo vis dėlto. Kas nežino, tai būtent Ignatas Konovalovas yra pirmas lietuvis, laimėjęs Giro d'Italia etapą, tai antras. O. Nu tai vis tiek, vienas iš dviejų. Tai, sakykim taip, prisiminus tai tavo gyvenime, ta diena, tas laimėtas etapas vis dėlto viena iš ryškiausių tavo pačiam asmeniškai pergalių. Ryškiausiai. Vienareikšmiškai. Taip. Nu, kaip bus Tour de France, koks etapas bus, ko gero, tada jinai bus ryškesnė. Na, taip, greičiausiai, jeigu bus, tai bus. Ką pasakytum tiem geriausiam Lietuvos dviratininkam, kuriem, jeigu būtų galimybių, kitų metų gegužės viduryje atvažiuoti į Kauną? Apie šitą trasą, apie šitą maratoną. Gera vieta pasivaržyti? Vienareikšmiškai gera. Taip. Kągi, ačiū tau, Ignato Konovalomis, kol kas trumpam paleidžiam, nes meras jau čia toj taurės. Parašymė dabar, paplokit garsiai 2 kart Kauno maratono laimėtojų Vytautui Kaupui. Tai Vytautai, koks tavo buvo scenarijus prieš startą? Išsiveršti nuo pradžių, laukti finišo, ar kažkaip kitaip viskas turėjo būti? Pradžiai bijojom gal šiek tiek svečių iš Latvijos, Alfa Balti komandos, nes jie yra kontinentalinė komanda ir atvažiavo 4 dalyviai. Tuo pačiu šiandien tik sužinau, kad Ignas dalyvaus, irgi buvo vienas iš konkurentų, tai atitrukau, nežinau, taip netgi nustebau ganėtinai lengvai ten su Elijum Čiviliu ir dar kitais dviais bėgliais. Pasidarėm didelį tarpą ir kada jau pamačiau, kad Ignas su Simu artėja prie mūsų, tada mes irgi dėjom pastangas, kad jie nedavytų, galbūt tas mums davė daugiau, kad kai jie mus dėsijo, jie buvo jau labiau pavargę.
Bet tai, sakykime, kas buvo tam antram rate pabėgimo iniciatorius, tu su Elijum, ten, palauk, kas dar buvo... Buvo Mantas Petrusevičius ir dar, man atrodo, Rimantas Gudiškis. Jie jau buvo trysia atitrūkę ir tada šios, į pas jos vienas atvažiavau į Kalniuką ir mes nuvažiavome sėkmingai. Bet kai turėjot praktiškai daugiau negu minutės persvarą, gal po ketvirto ar penkto rato, tai negalvoju, kad vat, mes čia keturiese santykius aiškinsimės prie finišo? Ne, kai pamačiau, kad Ignas susimo artėja, tada jau supratau, kad tikrai mums gali nepavykti važiuoti iki finišo visiems kartu. Ir tavo nuomonė, pernykštės ir šiumetinės lenktynės. Pernai jūs trysia pabėgo, šiemet keturiese. Trasa ta pati šiemet lengvesnė pergalė ar pernai? Ne, šiemet buvo sunkesnė pergalė. Čia ta tiesybė, kai sportininkai sako, kad apginti nugalėtojo vardą visada yra sunkiau. Taip. Tikrai taip. Bet jeigu taip, sakykim, žiūrint į priekį, rašyti istorinį įvykį tris kartus iš eilės Kauno velo maratono nugalėtas, jeigu apie kitus metus kalbam? Nu, visko gali būti, dar reikia pažiūrėti, kaip kitais metais, ar turėsiu galimybę. Šį savaitgalį buvo komandai laisvas ir galima buvo startuoti Lietuvoje, dėl to ir atvykau čionais. O tavo kasdieniai maršrutai, kasdieniai kilometrai, kur driekiasi? Liuksemburgas, Belgija, Olandija. Lietuvoje irgi retas svečias? Nu, nelabai retas svečias, kadangi dabar su žmona susilaukime mažo berniuko ir tenka kuo daugiau grįžti į Lietuvą. Vis dėlto sūnų saugą reikia irgi būti kartu, taip. Tai, kaip Ignas minėjo, tai po to Lietuvos čempionato gali būti, kad olimpiečių sąraše ir tavo pavardė gali atsidurti? Manau, kad ne. Kodėl? Taip iš karto skeptiškai. Galbūt jau mano amžius yra per biškį super senas olimpiadai. Tegul jaunimas, va, Ramūnas, Ignas, Gediminas, Bogdanas, Aidis Kropis, tegul jie varžusi. Jie turi daugiau galimybių geresnėse komandose ir turi, gali pasiekti, pasiruošti geresniam, pasiruošimą geresnį gali turėti. Bet mes tavęs bent jau čia Kaune kitais metais tikrai lauksim, linkim sėkmės Lietuvos čempionate. Ir prašau dar sykį pabloti mūsų maratono nugalėtojui Vytautui Kaupui. Kol kas mes tavęs. Ateina Eimantas Gudiškis trečioje vietoje. Ir laukiam Ignato Konovalovo. Jūsų plovimą Eimantui Gudiškiai. Eimantai kviešiam antrašio, garbės pakavos liftelio. Kur Ignatas Konovalovas? Aš labai tikiuosi, kad tikrai... Va, atbėga Ignatas Konovalovas. Movistar komandos narys, Lietuvos olimpinės rinktinės kandidatas Ignatas Konovalovas. Antroji vieta. Ir net atitenka piniginis prizas ir termoveik tavo rinkinys. Ir Kauno miesto mero taurė atitenka Kauno dviračių maratono nugalėtojui Vytautui Kaupui. Termoveik tavo rinkinys ir piniginis prizas. Paplokit dar sykį trim greičiausiam vyram. Ir netrukus mes apdovanosime. Ja, fotografai galit įamžinti sportininkus, kurie dabar užėgit, pasipuošė, susikaupė, šypsosi ir lauksim netrukus trijų greičiausių merginų diplomus mums jau, aš suprantu, turėtų atnešti. Lietuvių ryto grupėje trečią vietą užima Eglė Zablockytė. Eglė atitenka piniginis prizas, diplomas ir taurė. Eglė Zablockytė, trečioji vieta. Eglė. Antroje vietoje Roberta Pilkauskaitė. Roberta, už antroje vietą prizai tau. Termowave. Ką, atsiprašau. Piniginiai prizai moterims. Eglė Zablockytė. Roberta Pilkauskaitė.
ir šalia mero taurės Volkswagen dviratis atitenka Milda Jankauskaitai. Moterolito grupėje už antrą vietą turi ir piniginis prizas ir jūsų plovimai, jūsų moterų varžybų nugalėtojai Milda Jankauskaitai. Mero taurė ir klausykit, reikia dar šitą atiduoti. Mėly organizatoriai. Čia Mildai prizas. Taigi vėblokit rim grįžčiausią moterim. Minutės prizas už grįžčiausią ratą lenktynių metų. Ir jis atitenka Eimantui Gudiškiui. Nes nugalėtojų jau niekas neteis, jūs akmens nepaleis, viskas buvo seniai. Neturiu informacijos, kuris tas ratas buvo pats grįžčiausias, bet šimtųjų tikslumų suskaičiavusi, Eimantas Gudiškis gauna štai šį prizą už... Pusikite, Eimanto Kovidis irgi nelabai lankstasi. Šiandien ir Milda sakė, kad sunkiausias lenktynės gyvenime. Eimantas Gudiškis, greičiausio rato. Sakykime taip, vairuotojas. Sakykime, neliausiam mūsų dviračių maratono dalyviui. Ir manau, kad sutiksit, kai mes tą originaliausią prizo laureatą, kur tas mūsų prizas, prizas čia, panas Simonas Kairys čia, ir kviečiam žmogui, kuris šiandien važiavo sunkiai vien todėl, kad jo aerodinaminiai sprendimai buvo labiau turistiniai, bet nespartiniai. 406 numeris, Linas Zinevičius. Gerbiamas Linas, su visom savo tarpelėm, kviečiam čianais. Pasirodykit, kad nebūtų diskusija, kad jūsų originalumų šiandien vertas štai šitą prizą, kurį jums įteiks Kauno miesto tarybos narys Simonas Kairys. Paplokit Linui Zinevičiui, autoritetinga ekspertų komisija. Jo, žiūrėkit, man tai va tos tapkės labai patinka maišelyje. Ryški 44 dydis, kaip tik man. Linai, aš pilno starbą žinokit ten, kiek ten Volfo Engel man prik... Jūsų plovimo originaliausiam dalyviui. Galit tarti žodį, turim laiko. Iš namų išvarė draugė, sako, tau dviračiai svarbiau negu aš, tai kraustikis. Tai išsikrausčiau iš namų. Teko sudalyvauti su visais daiktais. Ta prasme, ką turit, tai viskas, ką turit. Dabar dar daugiau turėsiu. Bet gal dabar draugiai šitą, sakykit čia, grynas baltas auksas. Nu, nežinau čia. Nepriims. Turėjomės 10 ratų distancijų tokią berniukų kategoriją. Metai 16 plus, nu, plus ir dar plus, ir 50 plus, ir vis tiek, jie važiavo greitai. Taigi tų vaikinukų, kuriem 50 plus grupėje, trečią vieną vietą užima, maistą sportui dovaną, diplomą ir taurę gauna Albinas Beržanskis. Jeigu mes turim toną Albiną, tai kviečiam čia. Kviečiame 50 mečių vyrukų grupės trečios vietos laimėtoje, Albiną Beržanskį. Antroje vietoje Valdemaras Dervinis. Ir Saulius Jenaliūnas, nugalėtojas 50 mečių amžiaus grupėje. Laukiam Valdemaro Dervinio už antrąją vietą. Ai, atbėga. Oi, palauk, va, atbėga. Tonas Valdemaro, laukiam ant antro garbės pakilos laiptelio. Consider it a challenge before the whole human race.
antroji vieta liktų kličiam. Už pirmąją vietą piniginis prizas, už antroją maistas sportui dovanų rinkinys. Taurės ir diplomai. Keturisdešimties metų vyrų grupė, čia trečioje vietoje Pranas Knieža. Apdovanojo, bet kuriuo atveju, Praną Knieža už trečiąją vietą. Už antrąją Raimondą Kaliną ir Romualdą Blekevičių šių varžybų nugalėtoje. Romualdas Blekevičius, Raimondas Kalina, tikriausiai, ir Pranas Knieža. Vienas iš trijų jų ateina, o kur dar du? Vat ir dar du ateina, vat ir visi vyrukai. Taigi, kviečiam Praną Kniežą, Raimondą Kaliną ir Romualdą Blekevičių. Jūsų plojimai trims greičiausiams 40-mečio amžiaus grupės vyrams. Maistas sportui dovanų rinkiniai ir piniginis prizas šios amžiaus grupės nugalėtojų. Amžiaus grupės prizininkams ir amžiaus grupė nuo 30 iki 40 metų. Čia trečioje vietoje, trečia vieta, Vitalijus Kornilovs, Latvija. Ta gera nebus, Latvija gal pabėgo. Tada kviečiame Eliju Čivilį, jis užima antrąją vietą. Ir dar vienas prizas šių varžybų du kart laimėtojui Vytautui Kaupui. Jis savo amžiaus grupėje tampa varžybų nugalėtojų. Eliui Šivilis, jūsų plojimai Eliui antroji. Šitą vietą. Ir paplokti dar kartą Vytautui Kaupui šių varžybų nugalėtojų. Ir Vitalijus Karnilovas. Vitalijus Karnilovas Latvijoje, mažu gydėtų tų poblizastį. Vitalijus Karnilovas iš Latvijai trečioje mieste v klasė 30-40 let. O Vytautas ir Elijus užėmė pirmą ir antrą vietą savo klasėje. Metų vaikinų kategoriją ir čia trečioje vietoje Arnas Pelaitis. Arnas Pelaitis trečioje vieta. Jaunių grupėje atitenka, atitenka viskas čia konkrečiai. Gausi vokelį ir netuščia. Arnas Pelaitis trečioje vieta. Antroje vietoje Šarūnas Kuncevičius. Ir nugalėtojas Mantas Petrusevičius. Šarūnas Kuncevičius antroje vietoje ir Mantas Petrusevičius šių varžybų nugalėtojas 18-mečių vaikinų grupėje. Šios amžiaus grupės prizininkai gauna piniginius prizus. We'll be right back.
amžiaus pačiame žydėjime kategorijoje trečią vietą užima Ingrida Meser. Ingrida, trečioji vieta tavo. Ingrida Meser, trečioji vieta. Jurgita Gediminaitė, antroji vieta. Ir nugalėtoja Agnė Miškevičienė. Mielos moterys, kviečiam ant garbės pakylos. Agnė Miškevičienė, Jurgita Gediminaitė ir Ingrida Meser, kviečiam ant garbės pakylos. Trys pirmosios vietos. Piniginiai prizai ir termovėjų dovanų rinkiniai. Jurgitas Gediminaitis ir Ingridas Meser. Gal kas matot, pažįstat ar žinot, kur pasislėpė? Jurgita Gediminaitė ir Ingrida Meser. Jurgita Gediminaitė ir Ingrida Meser, na, bet kur atveju, mes tikimės, kad jos dar sugrįš. Ir atsijums prizas. Jūsų plojimai, moterų 30 metų grupės nugalėtojai. Mečių merginų kategorija. Čia trečioje vietoje Žavinta Titenytė. Žavinta Titenytė trečia. Jurgita Kubilinaitė antroji vieta. Ir kviečiame Miltę Jankauskaitę, absoliučios įskaitos nugalėtoje. Žavinta Titenytė ir kita Kubilinaitė. Pažiūrėkit, kokia nugalėta šypsena. Milda Jankauskaitė, jūsų plojimai. Greičiausiai šiandienos dviratininkai. Ačiū merginas, šaunuolės. Ir dabar sporto komandų nominacija. Komandų A grupėje trečiąją vietą užėmė L Eco Sport dviratininkai. L Eco Sport trečioji vieta. Antroje vietoje Velomanija Niksama. Niskama, nu Niskama, Niksama. To jama, to ne jama. Ir Velo Street Fuji Team šių varžybų nugalėtojai. Eko Sport, Velomanija ir Velo Street Fuji Team. A kaip nors čia dabar ant tų laiptelių susirikiuosit. Komandoms, sporto komandoms yra piniginiai prizai. Įskaitos trims pačioms geriausiams komandoms.
Europos komandų įskaita, na, sakykim taip, kiek kuklesnė, tai yra vadinamoji B lyga ir čia trečioje vietoje Focus Vilnius antroji komanda. Focus Vilnius 2. Komanda užima trečią vietą, gauna diplomą ir piniginį prizą. Focus Vilnius antros komandos kviečiam atstovą. Antroje vietoje Velo Ghost Velano komanda B lygos įskaitoje užima antrąją vietą. Velomos komanda antroje vietoje, ar kas nors ateitų pasiimti. Čia vis dar už tuos 10 ratų. Bet kažkas ko gero ateina. Ir galbūt turime dviračių salono atstovą, nes dviračių salonas užima pirmąją vietą. I paid my dues time after time. I've done my sentence. No, dviračių salonas visa kompanija šių varžybų nugalėtojų. Ir Focus Team trečioje vietoje. Sakykim taip, ne tokioms profesionalioms sporto komandoms. Diplomai ir piniginiai prizukai kiekvieną iš šių trijų komandų. Distancija 16-mečių vaikinų grupė. Čia už trečią vietą apdovanojom Paulių Tamošiūną. V16 grupėje Paulius Tamošiūnas trečioje vietoje. Gytis Slavinskas antroje vietoje. Ir Netas Valinčius šių varžybų nugalėtojas. Paulius Tamošiūnas, Gytis Slavinskas ir Netas Valinčius. Šešiolikmečių merginų grupėje, trečioje vietoje, Kristina Jakubovskaja. Antra, Edita Mazurevičiūtė. Ir Ema Manikaitė, šių varžybų nugalėtoja. Kristina Jakubovskaja, Edita Mazurevičiūtė ir Ema Manikaitė, trys pirmasis vietas. Dabar 14 metų mergaitės, merginas kovojusios taip pat atkakliai iki pat finišo. Trečioje vietoje Eglė Laurinavičiūtė. Antroje Evelina Tvorogau.
ir Augustė Kairytė šių varžybų nugalėtoja. Eglė, Evelina ir Augustė, trys pirmosios vietos. Sportui. Specialus dviratininkams skirti dovanų rinkiniai. Dalynės, kuriams mano vyrai tikrai paplos. Metorų grupėje trečioji vieta atitenka Virginijai Berankienai. Kviečiam ponę Virginiją. Antroje vietoje Viktorija Morėnienė. Ir nugalėtoje Jolanta Bendoraitinė. Štai šios trys žemės moterys įrodančios, kad jam vis dar 16. Na gerai, 18 tiek jau to. Virginija Berankienė trečioji vieta, Viktorija Morėnienė antroji ir Jolanta Bendoraitinė šių varžybų nugalėtoja. Jaunimas, padėkit mūsų, pasakykite truputį vyresniems varžovėms. Visoms prizininkams maisto sportui dovanų rinkiniai, taurės, gėlės ir diplomai. Kuriems tai irgi truputį virš 16. Ir čia trečioje vietoje Vaclovas Markaitis. Už antrąją vietą apdovanojam Petrą Kišą ir Alfredas Vaitkus, šių vyrukų grupės nugalėtojas. Vaclovas Markaitis, Petras Kišas ir Alfredas Vaitkus. Specialus dviratininkams skirti dovanų rinkiniai. Jeigu mes paskaičiuotume, kiek šių vyrukai kilometrų yra numynę per savo karjerą, tai oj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 
Ir dabar keturių ratų distancijoje sportas visiems. Važiavimo trečioji vieta užima Vladimir Volodko. Vladimir Volodko trečioji vieta. Kviečiam pono Vladimirą į sceną ant trečio garbės pakilos laiptelio. Antroje vietoje Jonas Burinskas ir Martinas Undraitis tampa keturių ratų, ko gero važiavimo nugalėtojų.
Vladimiras Valetko, trečioji vieta, Jonas Burinskas antroji ir Martynas Undraitis pirmoji vieta. Jam generalinio renginio rėmėjo Termovėv dovanų rinkiniai. Nominacija čia trečioje vietoje. Aistė Gelžinienė, Meida Mikalaikevičiūtė antroji ir Marta Sakavickaitė pirmoji vieta. Kviežiame Aistė Gelžinienė, Meida Mikalaikevičiūtė ir Marta Sakavickaitė. Pavlokit trečią vietą žemėsi mūsų dalyviai. Jo irgi Termovėv generalinio renginio rėmėjo specialių dovaną. Ir dabar komandos įmonių grupėje patekusias tarp trijų geriausių. Komandų įmonių grupėje už trečią vietą atitenka knyga Lietuva šilko keli, už antrą Lietuva šilko keli ir už pirmąją vietą specialus viešbučio Babilonas prizas. Bet pradėkim kol kas nuo trečios. Įmonių komandinį įskaitoje trečią vietą užima My Bike komanda. My Bike komanda trečioji vieta. Kurgi tas visas My Bike kolektyvas, ką tik vėliau? My Bike, olia, ateinam, ateinam. Greitai, greitai. Antroje vietoje Init komanda. Init komanda antroje vietoje. Ir Rapunzelės komanda užima pirmą vietą. Laukiam Init ir Rapunzelės komandų. Init komanda, ateikit čia. Važiavot gi valtais marškinėliais, matėtės iš toli. O kur Rapunzelės komanda? Na, klausykit, kasgi šiandien prizų atsijėmė? O tai duodam bent už trečią vietą kol kas. Ir Rapunzelės komandų, nes ypač Rapunzelės dar specialus viešbučio Babilonas prizas. O, sveikinam bent jau My Bike, čia trečiaja vieta. Ir dabar, kad pasisaldintų gyvenimą, komandinėje vadinamoje C lygoje taip pat turime tris pirmasias vietas. Dream Team komanda užima trečią vietą. Ateik iš čia, gausi tokį mažiuką šakučiuką. Kad galėtumėt apie Dream Šakotis Team kitais metais pasivadinti. Taigi Dream Teamas trečiaja vieta, tai yra Šakotis ir diplomas. Antroje vietoje, Mitelietas Špikis. Didesnis iš Dream Teamo Šakotis, žinokit jum. Tai yra ir diplomas. Klausykit, čia visa Dream Teamuška ateina, tai kad... Nukėlėtas Špikis! Na ir nukėlėtojų komandinis įsimės yra Velomanų komanda! Tai, ateikit čia! Grintim Nukėlėtas Špikis ir Velomanai trys komandinės įskaitas prizininkės. We'll
trys geriausios komandos, trys šakočiai. Svarbiausia, kad sceną nesigriūtų tik tai. Paplokį dar sykį Marta Isakavickaitė. Marta, stok ant aukščiausio laiptelio, stok. Į metrų mėgėjų įskaitos pirmos vietos laimėtoja. Ačiū visiems, kad buvote. Jeigu dar kažkas